Manam žiauriai patiko turbūt. Treneriams visiškai nepatiko. Apie ką bešnekėtume, geriausias apibūdimas to neužteks. Mes negalim apsigauti su pastarosim dviem rungtynėm, kad čia mes laimim prieš Nevėžį, prieš Šiaulius ir einam gerom nuotaikom į BCL rungtynės, tai negalim to apsigauti. Ir šiandien turbūt buvo tas pas mus mintise, kad kaip nors. O to rimtoj komandoj negali būti, kaip nors laimėsim, ta prasme. Bet ar jūs, kaip sakyt, ar kažkas išmušė jūsų komandą iš vėžių rungtynių pradžioje, gal tie tokie sudėtingi Šiaulių metimai, kurie sukrito, gal neturėjo sukrist pagal jūsų planą, kodėl nepavyko šiandien kažkas? Nes nesiginėm. Tai varžovas, mes galim varžovą padaryti labai geru. Jeigu mes duodam jiems pradžioj rungtynių gerus metimus išsimest, buvo akcentuota, kas yra Bleiksas, kaip mes turim jam apsunkinti gyvenimą rungtynių pradžioj, nes tai yra Šiaulių komanda yra apie emocijos. Jeigu jis pasijaus gerai, jis yra nesustabdomas, kaip ir kiekvienas skoreris. Čia nėra Bleiksas arba Keninas, čia yra visi tokie patys rungtynės ateinančios bus Zoltanas Perlas. Tai jeigu mes leisim jam šitai pasijaust, žmogui, kuris 22 turi vidurkį BCL, kas ten žino, kiek jis įmes? Tai čia yra aišku, Šiauliai gera polimo komanda, čia nereik nuopelnų nuo jų nuimt, bet realiai mes juos padarėm dar geresnei šiandien. Luka Ulecka irgi atrodo padarėt geresnių šiose rungtynėse, puikiai pažįstat šitą žaidėją, bet atrodo nesisekė jo sustabdyti net ir labai gerai jį pažįstant. Reiškas vėl, blogai treneriai paruošė komandą, kad neišaiškino žaidėjams, koks motivuotas atvažiuos, kaip jis eina ant lentos kiekvieną kartą ir panašiai. Čia... Bet iš kitos pusės pergaliai to neužteko. Gal Lukas Uleckas galėjo kažkiek ir Žydrūnui Urbonui padėti ruoštis šioms rungtynėms? Aš manau 100%, tai normalu, tą visi žaidėjai daro, visi nori laimėti. Margiris Normantas, 34 taškai, berods jo karjeros didžiausias pasiekimas. Ką galėtumėt pasakyti apie jo pasirodymą ir jo žaidimą tiek polime, tiek gynyboje? Polime valio, gynyboje nepakankamai. Nei vieno neišskirsim. Nei vieno neišskirsim, nes paprasčiausiai mes mečiapų daug ieškojom, kas galėtų stabdyti, klausėm žaidėjų, kas gali sustabdyti, bet realiai šiandien mes, jeigu ir ginėmės, tai pavieniui, nebuvo komandos kaip tokio vientiso penki žaidėjai dengia vieną kamolį ir supportina vienas kitą. Tų kažkur ekstra bampų nebuvo, tų ekstra gerų rankų nebuvo, tų ekstra kovojimo išeinant iš užtvaros su geresnėm ekstra pastangom, to didelio žmogaus atsistojimo aukščiau nebuvo. Tų smulkių, kur atrodo, visiems mums atrodo smulkios, kas čia yra, tai padarysiu, nepadarysiu, ai kaip nors laimėsim, nelaimėsim mes kaip nors. O šiandien ta mintis visas rungtynės mūsų nepleido ir sakau, negalima apsigauti laimėjo tokias rungtynės. Nes šiandien žaidėm labai blogai. Net nežinau iš tikrųjų, ką ir pridurt, nes nepakankamai. Gynybą... Tai visi atsakymai bus nepakankamai. Paprasčiausiai. Ir manau, žaidėjai patys tą suprant. Prieš artėjančias labai svarbios rungtynės, bet sakau, geras yra tas, kad fanai buvo su mumis. Jiems patiko kažkaip, ką žaidėm, kiek įmetėm, kiek kažkur griuvo man to parketo, kiek netgi, man tai tas nepatinka, kiek ginčiamės teisėjais, bet jiems tas patiko, jie užsivedė, jie buvo su mumis visas rungtynės ir labai vėl norėsim, kad jie būtų tokie patys trečiadienį. Ką akcentavot galbūt per pertrauką, kuomet praleidot 59 taškus, jeigu neklystų per du kėlinius ir po to trečiajame surinkot 38. Akcentavom, surinkom 38, bet realiai per didžią pertrauką nieko neakcentavom apie polimą. Tai čia nebuvo apie tai, kas, kaip sakant, apie polimą. Mes turėjom virš 50 taškų per didžią pertrauką gynyboje. Žinot, akcentuoji tuos paprastus dalykus, 10 kamolių yra atkovota, kaip mes juos įsileidžiam, kaip mes atrodo atkovom kamolį, vėl išmuša mums tą kamolį. Tokio būtinumo nebuvo. Komandinio ir kiekvieno asmeninio per personaliai žiūrint to tokio kartais, kiek čia jis man gali skorint, duokit man jį, aš pasimsiu.
aš perlaušiu rungtynės per gynybą. Norisi žaidėjus piktus matyti ne tada, kai kažkoks blogas švilpukas ar pakeitimas. Norisi matyti tada juos piktus, kai prasileidžiam iš pokrepšio, du su bauda, kai subauduojam tritaškį, kai leidžiam užlip per galvą tuos žaidėjus, kurie tikrai tą daro visą karjerą. Va tada norisi to pikto veido, to per nosį gazo dūmo, per nosį ir per ausis, ir per akis, nežinau per kur. Žinot, kažkaip visada su jausmu stengiuosi gyventi. Tai toks jausmas, kad nu, tikrai gerai žaidėm. Neįtikėtina. Pradžioj Šakas ten pirmose minutėse gauna traumą, mes taip atvažiavome jau čia ne pilnos sudėties, dar gauno gynėjų rotacijai visiškai nebeliko du žmonės. Luka tempiau į antrą poziciją. Tikrai čia jau nevarinis nusileidimas buvo, bet praktiškai be parašiutų šokom iš lėktuvo. Tai ir kažkaip išgyvenom labai ganėtinai ilgai, sakyčiau, ir gan protingai. Aišku, kai Norgis atėjo, perskubėjom po 100 pipkių tenai. Jie mum įmeta, ten dar pirmavom vienu tašku ir mes motioną žaidžiam kažką. Nu, bet aš negaliu pykti ant vyrų. Jiem didžiulė pagarba. Ten... Luka išėmė su alkūnė, nežinau, po peržiūros, jeigu jie nemato, kad alkūnė, koks skirtumas, tyčinė, netyčinė, aš kaip įsivaizduoju, tai tokie dalykai yra tiesiog būžim. Prieš tai Enochas su alkūnė lupo tiesiog į veidą kulviečiui ir jokios peržiūros, nu, ta prasme, nu čia biški kažkaip tai paleista buvo. Taip, 38 baudas, mes čia galim nuskriausti rytą. Nuskriaudėm, kiek galėjom, bet aišku, pritrukom jėgų, su pergalė rytą sveikinu. Vis tiek laimėjo, laimė stipresni. Kas dar ant širdies? Didžiuojasi vyrais. Savo. Varžovai trečiam kelninė 38 taškus jums įmetė, bet jūs vis tiek kažkaip suradot tų jėgų ir metimų ir galimybių atsilaikyti. Kaip galvojate apskritai prieš tokį uraganinį puolimą, kur atrodo Rytas jau visus ginklus ištraukė, kas jums leido išsilaikyti iki paskutinių minučių? Kiek, kai puldavom, kai nepamesdavom galvų, kai puldavom, nes reikia kalbėti daugiau apie puolimą. Gynybą, na, išlaikyti, kada tu turi keturis žmonės, tai Saulius dar išėjo į rūbinę, galvo atsisukau, žiūriu, Achmedas sukupšu į vieną poziciją, nes ten nei vieno nepastumsi ketvirtą ir toliau keturi per, tai yra penki per keturias pozicijas lygia, tai buvo, tai taip kažkaip... Galvoju, ką darom, bet nu, tai va, tai čia ne apie gynybą buvo. Ir aš negaliu kaltinti jų, kad jie kažkur pamesdavo, bet puolime mes, kaip sakau, kol darėm teisingus dalykus, kol buvo nepervargę, tai mums tas neblogai ir gavosi. Bet sakau, at keletą epizodų vis dėlto perskubėjom. Būdami pavargę, būdami be rotacijos, mes perskubėjom ir atidavom tą pranašumą. Tai va, vis dėlto, na... Bet sakau, čia dabar kaltinti juos, tai nu, ne ta vieta. Bet ne apie gynybą, turbūt ir kol kas visas šitas Šiaulių sezonas, 96 taškai per rungtynės praleidžiami, dabar tas vidurkis bus dar didesnis. Toks braižas Šiaulių šio sezono, kad puolimu bandysit viską laimėti? Kaip Santanas Reika sakė, gynybą ar stabdžių sugalvojo bailiai. Ne, jokauju, jūs jokaujat čia. Ne apie tai, aišku, mes dirbam tai gynybai, visą kitą, bet nu, tam, kad turėti aktyvesnę gynybą, gal pas mus trūksta galbūt tų galimybių, sakykime, ir Mindaugas nėra tas, galbūt, kur ten gali pahedžinti, aktyviau pažaisti ar kažkur tai, ir Achmedas vis dėlto yra dar tikrai jaunas ir tų tikrai daug klaidų daro, nu, reikia pripažinti, tai va, tai tie momentai tokie, mes turim tų skilių ir užtaisyti nėra taip paprasta. Tai tada natūralu, kad orientuojasi kažkiek, tai tu gaivini per polimą. Bet tai nėra taip, aš manau, kad mes žaidėm du pratesimus šiais metais. Tai po pratesimo visada didesni skaičiai. Baigėm ten ir po 80, taip pat aš negaliu sakyti, kad mes ten labai kažkur tai neakcentuojam ar nesigenam. Ne, mes pas mus viskas normaliai, tik tai, nu... Galų galia nauja komanda, reikia naujus dalykus susidėlioti ir dėliojom ir perdėliojom ir viską darom, bet na, šiandien tai čia nu, negalima buvo tikėtis iš ten 6-7 žaidėjų, kad čia turės jėgų dar
džiaugdavausi, kad spėdavom sugrįžti prieš jų greitą ataką, nes pas juos rotacija milžiniška ir jų tas tempas visada aukštas yra, visada jų greitos atakos, tas fast breakas vadinamas, labai yra stiprus pas rytą. Tai kažkaip taip. Trenerį Lukas Uleckas, 28 taškai, labai geros rungtynės iš jo sugrįžus iš Vilnių. Ar Šeko Bukenano trauma kažkiek prisidėjo prie to, kad Lukas buvo toks svarbus žaidėjas puolime pirmoje rungtynių pusėje? Ne, tai manau, buvo labiau sumanimus jums manau, jau prieš manau, pat mažą? Ne, mes darėm Lukui situacijas ir jos gavos, aš kaip sakau, aš labai patenkintas Lukui, nes taip kaip jisai tobulėja, tą ką jis daro, jis dabar ball handlina, ta prasme, nu, varo tą kamulį, žaidžia pick and rollą gerai, sprendžia, klauzautus mušo, jis dabar išsitraukia visus ginklus apie tai, apie ką mes kalbėjom. Tai galbūt prieš tai rungtynėse, na, gal tiek ir, na, tai pasakyčiau, ir aš jo nesužaisdavom. Taip, vis dėlto reikia pripažinti, o šiandien mes tai darėm. Bet, nu, gal, aišku, jeigu Šekas būtų žaidęs, ta didesnė rotacija, natūralu, būtų mažiau žaidęs, ten galbūt būtų 20 taškų, bet net nebejoju, kad jisai buvo su vidinė motivacija viduj, kaip jisai ėmė tuos kamulius, tai man tai buvo, nu, kažkas tai toks atrodo, kaip iš kito lygio, kaip iš Euro lygos atėjo žaidėjas, ima polime gynyboje, tai čia labai dideli dalykai. Ir, bet jis, sakau, aš labai jo džiaugiuosi, jis labai protingas vyras. Dar jeigu įdės to darbo dar daugiau, manau, kad jo laukia šviesi ateitis. Šekas Bukenanas, suprantu, kad dar labai anksti, bet ten kokia jo situacija? Negerai, ten negerai, ten negerai. Stipriai čiurną patempė, tiesiog šoko blokuoti ir nusileido ant kojos. Jau antrą turim šiemet tokią traumą, Stankevičiaus neturim nuo pradžios sezono, dabar Šekas iškrenta, tai taip, nežinau, reiks gal... Kaip čia sakė, prieš rytą ten Šiauliai nėra laimėję, kažkur istoriškai čia mes žiūrinėjom patys gal tik vieną kartą ar kažkas ten tokio. Berods Vilniuje nėra laimėjęs. O Vilniuje tai iš vis nėra laimėję, tai jo, tai o šiaip labai jau senai sakė, kai mano laikais esam laimėję, čia nežinai. Nu tai ką reiks, kitą kartą reiks ir pačiam įžengti į aikštelę tam, kad pabandyt laimėti gal. Ne, bet sakau, nu ta prasme mes daug dalykų kontroliavom, daug buvo viskas gerų dalykų ir bet jo, nu, vat, likimas toks šiandien krepšinio, tas dievas šiek tiek nusisuko. Ir labai anksti tą Šaką išėmė, kur iškart turėjo žaisti visiškai, sakau, tuo avariniu baisiu režimu. Bet šlovė mano vyrams.